rungtynės gal bene ir geriausios, bet kaip taškų nėra, taip nėra. Visų pirma, noriu padėkoti savo vyrams, kurie šiandien, mano manimu, tikrai sužaidė geras rungtynės, atidavė tą, ką galėjo šiandien, kiek pasiruošė, jie buvo. Tikrai visus noriu pasveikinti su tikra tokia kova. Manau, ir žiūrovom buvo įdomios varžybos, daug įvarčių ir progų buvo. Taip kad aš tikrai didžiuojuos ir manau, jeigu taip ir toliau viskas klostysis, ateis tie ir taškai ir bus geresnis rezultatas. Bet tai yra dar kur daug dirbt mum. Problema, aišku, didžiausia gynyba. Reiks dirbt, žiūrėsim ir stengsimės analizuotas klaidas ir kad jau daugiau, aišku, nepasikartotų. Be abejo, nes jisai yra patyręs žaidėjas ir savo buvimu ir savo patarimais aikštėj jisai daug ką padėjo ir aš manau, jisai mum, jo tiksliau mum trūko pirmas du turus, nes buvo traumuotas, negalėjo mum padėti. Ir jo buvimas mum, aš manau, atneš tokio solidumo gynybai vis tiek, nes patyręs vyras kalba, svarbiausia, kad kalba, daug pas mus žaidėjo tyli, tai yra blogai, aš manau. Prašau, kad kalbėtų, padidinėtų draugas draugui, bet ne visada tai pavyksta. O jisai kaip tik to, ko reikia ir kada reikia ir užreikia ir teigiamai veikia mūsų komandą. Nežinau, iš tikrųjų, už ką ten gavo raudoną. Čia reikia pas teisėją klausti, davė. Čia nenoriu komentuoti teisėjų darbą jisai. Taip, ir jisai žaidė ir praeitas rungtynės toje vietoje. Jam tai nebuvo nauja, sakykime, pozicija, nes šiai dienai Ernestas irgi yra traumuotas ir neturim ką tą vietą statyti, sakykim taip, tai Sergejus, manau, atliko savo darbą. Tai tikrai per daug, aš manau, kažkaip neįsirenkam tų ir prie standartų. Pradžioj matėt, kad neįsirinko tų žmonių ir taip praleidžiam daug įvarčių. Reik dirbt, daug kur dirbt tikrai ir padėt staugai lygtais ir padeda atramuoji, kurie žaidžia, bet vis tiek kažkur tai vaikiškos klaidos tokios išlenda, vis tiek trūksta tokio solidumo, sakykim, tai.